skaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir tu eisi susijungti su savo pasąmone. Pažiūrėsim, ką tau pasąmonė šiuo metu dabar nori tau parodyti. Trys, du, vienas. Ar pavyko susikonektinti? Alo? Alo, girdžiu. Aha, girdžiu. Ar pavyko susikonektinti? Pavyko? Tas drakonas lenda į eterį čia. Ai, jau čia labai įsijauti. Mes į velniop įdėkų burbulą. Gerai, dabar išsivalyk savo kanalą, hologramas visas nusimk ir susijung su trečia akim, susijung su savo kanalu, duok baltos šviesos į kanalą, kad jisai nueitų lygus, švarus iki pat visatos informacinio šaltinio. Ir dabar pradėk studijuoti save. Ir žiūrėti, iš kur eina liudesys krūtinėje, dėl kokios priežasties ir kas juo maitinasi. Trys, du, vienas. Piltuvėlis toks sukurys juodas, minčių, jausmų, grinai, vat iš sielos eina. Toks, žinai, tas duality. Jo, tas vat, kad mes esam šviesa, bet mes galim ir pavirsti į tamsą. Ir toks, žinai, juodas, toks kaip, nu, atrodo vos ne kaip, tai nėra blegų, bet tiesiog juodas toks minčių, jausmų, žinai, per fizinį kūną perarbota tavo į savo kosminį ir va tas liudesys apie tai supranti. Nu ir matau aš vaizdą, kai aš buvau tam kosmose ir paskutinis tas, žinai, vaizdas, kai tas tėvas man sako, paskutinis katinas žvilgsnis į lašinius, kai aš buvau dar tuose savo toje erdvėje, po to kaip tas laikas. Ir va, kaip mačiau, žinai, viską ir tiesiog va, taip stovi ten denį ir tai rausi. Ir suprantu, kad aš nežinau, ar aš grįšiu atgal čia nais. Tai va, tas atėjo prisiminimas. Liudėsi, va, žiūrėk, čia kyla vienu žodžiu reinkarnacinį prisiminimą, nekėti. Labai surezonavo žodžiu ir po to jau į tą supranti. Tau tos triubos reinkarnacinės surezonavo, matyt, tėvam žiai. Rezonavo. O tas toks kaip piltuvėlis, kaip uraganas, taip jau, žinai, atrodo velnių jau kaip ir prisistatytų, čia aišku darbe, bet aš kažkaip neprileidžiu nei vieno to velnio, tiesiog mano kūrinys. Čia tavo asmeniškas, taip, tavo asmeniškas uraganys. Tai tu jį dabar gražiai su rankom etieriniam transformuoji su balta šviesa ir paleidži drugelis, gerą energiją į visatą. Išleidi, paleidi, atleidi. Supranti, kad tavęs neslėgtų tavo sielos. Viskas bus gerai, ieškosim išeities. Man irgi labai tos triubos pritrenkė, žinok, supranti. Man irgi, nu, viduje yra toks žarnos vertėsi. Abidnekas, toks supranti, nes sunku suprasti paveikslą visą, kai neturi visų detalių, kai mums detalės buvo ištrintos iš mūsų smegenų, iš mūsų esybių, iš mūsų pasąmonės. Ir dabar taip sunku sudėti viską į vieną vietą. A, žinai, kad sąmonė transliuoja į protą, kad sako, tu sako, net 5% nepanaudoji to, ką tu mokė. Ir tu jau čia sėdi ir žliumbeni. Žliumbeni. Kieta pasąmonė, aš jau supratau. Sėdi, nieko nedarai. 5% tik panaudoji to, ką tu mokė. Ir sako, ir kuris čia krapštiniu. Dėjuoji. Gerai. Va, matai, aš tą sako čia. Žemės. Žinai, ne, kaip pasakau, ne šuns papai čia rimčiau. Aš kaip iš kaimo žinau, bet mano tas visas patarlės labai atitinka sąmonės.
Sportininkai, aha, ką čia žliumbi sėdi ir dėjai ir nagus kramtai, ne? Dirb, raitokis rankovas dirb. Kaip jūs tas klausė, žinai? Jūs tas sako, tai gerai, o kaip čia dabar susigražinti viską, kaip čia tą teleportaciją, teletransportaciją, kaip čia levitaciją susigražinti atgal, tai rūta tokia furų, nes jis labai kieta yra, jinai galaktikos, žinai. Irgi, aš sako, o kam tau čia reikalinga šitą žemį, teletransportaciją ir levitaciją, ką čia vyksi su vieta. Tai aš sakau, mūsų kūnai tokie medinis, mūsų žemė kūnė čirta, nepadės jokias teletransportacijos. Taip kad dabar dirbti reikia atsiraityti ir dirbti su telepatija, o paskui užžiūrėti, ką darys su teletransportacija ir levitacija. Tai va, čia jau kituose lygmenyse. Tai va. Tau irgi pasamnė gerai pasakė, sėdi čia 5% atidarė, išlavinai ir nusikrapštai davo žinti. Ir gaudai čia visokias nesavasis. Nu ir ką tik sužinoja, nu gerai sužinoja, tie laikas sužinoja. Dabar tą, ką sužinoja, sugriaužia ir eina toliau. Tai, tai, tai. Nu, bedniekas, Kristina, bedniekas, mūsų žinok, čia tos visos atėjimas į žemės. Vienas dalykas, mes dar to sakau paveikslo nesudėjome į vieną vietą, nes trūksta detalių, ne? Antras dalykas, nežinom, tavo nežinomybė ir yra, nu, ta baimė, nu, toks, vat tas nepasitikėjimas, nes mes nežinom, nu, kas iš tikrųjų, žinai. Tai bet reikia čia dirbti, persilaužti per save ir dirbti į priekį. Kito kelio nėra. Negalim sustoti. Negalima. Ir iš viso pasinerti negatyvą nėra net, nu, tai kai tu jau esi atsidarius. Kai tu dabar jau iš viso ir santiek telepatį. Nu, tu pajutai iškart negatyvą, ne, kažkas viduj, vat, prie širdies. Viskas, reikia rauti su šaknim ir mes čia ne tavo. Ir kad netrukdytų tau toliau tavo evoliucijai. Žinau, kad abidna, žinau, kad man abidna dėl manęs, pačios asmeniškai, ne, kad esi tokioje vietoje atsidūrus, dėl visų artimų, paskui dėl vaikų ir dabar, žinai, nu, kaip mes pergyvenam dėl jų. Mes tai, kai išeisim ir jeigu jie neįdės tų pastangų, ką mes įdėjom, kas su jais bus. Ir vėl tą patį pasaką per tą patį, per tą patį. Ir vėl pasimetam visasos erdvėse, supranti? Nebus mūsų klasterė, mūsų giminiai pagal nuo jau tą, žinai, gimimą. Tai vis laikas yra žmonių aplinko ir kartave pasąmonino direktins ten, kur yra. Ir kitas dalykas, man sako, kad kai vat neliks vat tų lyderių, tų, kurių, žinai, vat tokių kaip tu, kaip aš, tų, kurie, žinai, rimtai užsiima. Nu, nebūtinai čia, žinau, kurie tokie lyderiai yra. Jie supras, kad sėdė ant adatų ir kad jiem reikia krūtin šikną ir kad dabar jie patys ant savęs liko ir nieks jau nebegelbės. Ir tada pasakės. Čia, žinok, čia sunku, irgi sunku labai, žinok. Nu, evoliucija. Nu, taip. Nu, tokiu būdu vadinasi eina ta inercija, ne? Iš to negatyvo dugno, kai ant dugno nusileidžiam tada. Pakilti jau reikia tada rankovės stipriai raitytis. Dabar mes rodom, kaip raitomės rankovės. Tu rodai, aš rodu, Valina rodo. Kitos merginos rodo, kuris telepatė užsiema. Grupė mūsų rodo, kaip reikia. Bet, žinok, jeigu mes išeinam ir lieka va šitą kitą generaciją, neišmokintas žinias neparduotas, jiems bus labai sunku. Nes ta matrica, žinok, nesustoja, dar daugiau jinai varo, pažiūrėk. Tai jeigu iš viso tos skiepus dar kitokius atras, kur supranti genetiką, kisnu, tai da, baisiau, nu. Tai. Gerai, įsitraukit tos visus sukuriukus, panaikinai, ne? Liūdėsius visus. Išsimėti. Ant to denio aš irgi, žinai, atsistoju, irgi žiūri, žinok, nuo savo laivų. Aš irgi, žinok, su laivu, kur skraidžiu, pasilgu. Tai va, bent jau atėrnėje ir dvie galim paskraidyti, žinai, bet čia matai vėl kitoks. Pasivaikščiot po prisiminimą galima visą laiką, sako. Aha, tai dabar reikia tik tai užsikoduoti, blin, kad vaikštinu, tik po pozityvius prisiminimus, kad nereikia eiti ten, kai ragonas buvom ir sudeginant laužo bažnyčią. Nu, aš jau matau tos vaizdelius, žinok, degino tolka tą kažką skūrą man degino, tikrai žinau, už žolininkystę ir taip toliau. Tai, nu. Man, ne, pasipelniau ant tiek. Ne, bet žinai, vat, nu,
pagal idėją visą, pagal va, tą, ką mes dabar iki šiol sužinom, studijavom per telepatiją, dauguma mūsų reinkarnacijų buvo liūdnos. Tai, rožėm nebuvo klotas, nebuvo su drakoniukais. Tai išsivalyk visą savo aplinką, visą savo subtiliuosius kūnus. Paleisk, užkurk dabar tą kitą smegenų dalį, kuri toliau eitų į evoliuciją, ne tik 5%, kad būtų 100%. Tai vat, toliau pasąmonė, vadinasi, pasąmonė susiplėtimas 5%. Ta amnezė visą pabandyk, vat, ištraukti tinklus, numest visą amnezę, ką tau uždėjo. Nuo tų visų, žinai, kanalų, per tos kanalus, kai tu lendai per reinkarnacijos tas triubas, tas visas programas, kur tau uždėjo, žinai, va tas visas naikini. Kad kuo mažiau liktų to impakto, žinai, užkoduoto ir priversinai įmesto, įmontuoto, viską išmeti. Ir dabar prisidedi daug harmonijos, pasitikėjimo. Ir vis dėlto mes išeisim iš šviesą ir vis dėlto mes atrasim išėjimą kartu. Mes turim irgi užsikaduoti tarpusavį, nes mes dirbam kartu dėl to pačio, žinai, tikslo. Va tokios sielos, kurios, va, kaip sakai, lyderiai ir eina ir reikia lyderių, supranti, kad žmonės parodytų kitiem. Nieko čia neišsisuksim. Jeigu visi sėdėsim šiltai ir niekas nieko neveiks, nu tai kas sėdėsim. Chaosas. Ar dabar apsitvarkė laukai, nuėjo tos liūdėsys nuo širdies? Pasąmonė sako, kad 50% aš pasikėliau, žinai, tas galimybės. Jis sako, dar nėra tinkamos energetikos. Dar sako, per anksto. Nu taip, teisingai. Mes čia visko iki galo integruoti negalime, aš tau sakau, jeigu pradėsim galvo dabar apie teletransportaciją, tai mūsų tas medinis kūnas, sunkus kaip švynas, nu kur tu teletransportuosis, iš karto iširsi, kaip atsiprašom še, supranti? Viskas, kas iš tavęs nieko nebeliks, nu, išsitaškis. Psichuškė, sako, galėtum taupti, taip. Taip? Aš dabar kaip pakėliau vibracijas, iš jaučiuosi išsiskaitus kaip erkė, tokia šviesa, tokia pilna visos šviesos. Tai dabar tau reikia tą šviesą dar sugebėti integruoti save, tu supranti, kur yra problema. Problema yra, kad kadangi mes buvom pripildyti ir virusų galaktinių, ir black goo, ir programų, ir destruktyvo, o dabar tu integruoji šviesą, tavo ta siela gauna tokį impaktą, tokį, nu, smūgį, ne? Žinok, tą smūgį, tą, kad ir šviesa, jį reikia mokėti apdirbti. Yra šokas visiems tiems sluoksnėm. Va, tą reikia suprasti, ką reiškia energija. Čia ne šiaip savo papitį, 1, 2, 3, paskaičiau, paspirktau ir viskas. Ne, mėlėje, energija integruotis, reikia transformuoti tą energiją. O kūnas pripratęs prie žemų energiją, dabar gauna aukštą haitą, va, reikia jas mokėti priimti. Integruoti. Labai gerai, 50%. Nu, labai gerai. Tai va, dabar tas matomumas tada bus tada švitresnis, ar ne? Jutimas irgi dabar ir tai jau labai gerai jauti. Vat jeigu kas tik cinkelį gauni, iškart žinai, kurią vietą. Ar antrą čakrą bombarduoja, ar prie krūtinės lastos, ar galvas, supranti, va, ką reiškia. Jeigu mes būtumėm tokie ir anksčiau buvę, tada žinotume, kas kiekvienas organas komunikuoja, kas jam yra. Signalizuoja. Va ten nėra energijos, reikia šitą sustvarkyti. O mum tą panaikino. Supranti, kur yra problema. Atėmė. Tava. Dabar reikia iš naujo ugdyti mokintis. Klausyti savo organizmą viso to. Gerai įsivalyk visą aurą, visus sluoksnius. Bet kokius filtrus, jeigu kas nors ką bandė įdėti nuo darbo irgi tenai, žinai, visą tą egregorą nuo darbo, nu, žinai, tą medicininį egregorą išsimesk. Visus vampiriukus, kurie bando iš tavęs ką nors pasirkti, žinai. O kiti žmonės būna tokie nekaltas, žinai, nu, kai prisiglaudžia prie tavęs, nes tą energiją labai svarbi, supranti, aukštą. Pasikrauna kaip batarika.
Taip. Visus tos vampiriukus nuimk, nusek nuo savęs. Tai vat grinai prisipildyk savo šarvus, užsistiprink, užsidaryk, apsaugas pasidaryk. Ir daugiau niekur nebėra, dabar žiūrėk, niekur nėra disbalanso, nebėra daugiau disbalanso tavo visam eteriniam kūnui, pažiūrėk, nėra kokių punktų. Nu, man ta dešinė pusė, tas toks, žinai, vis dar neįsintegruoja. Jis kaip jis integravęs, bet jis vis tiek dar yra silpnesnis negu ta kairė pusė. Tai jį pastiprink. Tai va, jį daugiau šviesos visada. Saulės šviesos daugiau. Universo baltos šviesos antivirusiai. Vis jis sustiprink, kad jisai sinchronizuotųsi su kairėje pusė. Paaugęs, tik žinai, reikia vis tiek laiko, nėra ko norėti. Tai sakaugi, čia ne vienas, du, trys, trys suspraksėjo. Čia reikia laiko, nėra. Nu, labai gerai. Dabar geriau jautiesi? Karšta užkaito. Nu, va, labai faina buvo čia, tokia faina. Toks fainas pokalbis, aha. Fainus susitvarkė.